Šiauliečiai, sveikinu už tą, kad jūs va taip, kad jūs gyvenkit taip toliau, gyvenkit taip, kad neprašūkit, čia yra toks gyvenimas, kad būtų tam širdį, kad už tą šventą, už tą Dievą, taip žodis yra, taip, kad taip dangui, kaip perdavė šitas kaip Dievas, su tom, kad Kalėdas švenčia, kur čia taip gyvena, taip Šiauliuose. Kad taip Šiauliai, kad laikytos, kad 770 metais, taip kad marytų tie Šiauliai, kurie gyvena, kurie taip ką vietą šitam gimė, linkiu visiems taip kad sveikatą.